Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Mes pradedam šeštą epizodą, šiandien aptarsim daug klausimų. Aišku, kaip visada, jeigu jūs dar nesat patronas, tai tapkit, ten yra nuoroda, o jeigu jūs esat patronas, tai nusiųskite nuorodą savo draugams, mamai, katinui ir kaimynams. Mylužiai. Pradėsim nuo Jono Ignatavičiaus, mūsų patrono. Labai įdomus klausimas, ar faktinis INF sutarties nutraukimas tarp Rusijos ir JAV gali mobilizuoti NATO ir ją sustiprinti tiek politiškai, tiek geležimi, ar atvirkščiai Europos lyderiai pradės dar labiau šikt į kelnes ir spaus JAV atsitraukti ir neeskaluoti, kaip būtėse konflikto, statant trumpojo nuotolio raketų bazės ir prieš lėktuvinės sistemas. Tai šiek, mūsų mielas žiūrovas ir patronas tą klausimą uždavė. Jeigu neklystų prieš gerą savaitę, tai yra bent kelios dienos iki antradienį vykusio NATO užsienio reikalų ministro posėdžio Bruselyje. Yeah. Tai buvo labai geras posėdis. Tai buvo galima sakyti istorinis posėdis, nes tokio vienbalsiškumo Rusijos klausimu, kaip dėl pripažinimo vienbalsio, kad Rusija sulaužė vidutinio ir trumpo nuotolio raketų apribojimų sutartį tarp Amerikos ir Sovietų Sąjungos, kurios yra Rusija perėmėje. Faktas, vienbalsiai pripažintas. Tame tarp ir Merkel ir Macronas. Visi absoliučiai vienbalsiai priėmė labai griežtą rezoliuciją, kurią Amerika įgaliota paskelbti dviejų mėnesių ultimatumą Rusijai. 60 dienų, jo. 60 dienų. Jeigu per 60 dienų Rusija neparodo labai aiškių žingsnių, kad negrįžta atgal į sutarties rėmus. Čia mes kalbame apie vidutinio ir trumpojo nuotolio. Taip, čia viską mes toliau detaliai išnagrinėsim. Aš dabar kalbu apie principą. Taip. Rusija gavo iš NATO ultimatumą. Arba per 2 mėnesius Rusija pradeda naikinti jau kūriamus savo raketų divizionus, kurie pažydžia sutartį. Ir aiškiai pasako, kad negrįžta. Arba tokiu atveju Amerika pripažįsta faktą galutinai, kad sutartis nutrūkusi, nes viena pusė, nes jos nesilaiko, ir visas NATO pritarė tam faktui, kad Rusija pažeidė sutartį ir jos nesilaiko, ir sutarties nebėra. Ir Amerika tada pradeda rengti atsaką Rusijai savo. Amerika ir NATO. Sakim taip, rengia Amerika, NATO pasirengusi priimti Amerikos atsaką. Nes kaip ir pirmą kartą NATO pritarė, Amerika parengė, taip ir šitą antrą kartą bus lygiai taip pat. Šiandien, Algi, čia yra tas dalykas, kur aš jau sakiau ir kartuosiu dar kartą, kiek reikės. Aš visą tai jau mačiau. Ir man yra taip malonu, kad aš vėl antrą kartą matau, kaip eina šaibom visa sovietinė. Aš mačiau, kaip parėjo šaibom sovietinė imperija. Aš irgi mačiau. Jo. Atsimenu. Ir aš dabar pamatysiu, kaip antrą kartą nuo to paties pareis šaibom Putino imperija, nebent jie priims NATO ultimatumą. Žiūrėk, nuo ko viskas prasidėjo seniai, seniai? Prie Reigano. Realiai tai dar prie Karterio. Taip. Tik tai Reiganas, kadangi... Reiganas tai garsino oficialiai. Žiūrėk, buvo kaip. Prieš, dabar taip tai pasakysiu, maždaug prieš 40 metų kažkur tai, Sovietų Sąjunga nusprendė skaldyti NATO ir dislokuoti savo vakarinėse apygardose, tai yra, Baltijos šalys, Baltarusija. Ne, mūsų ačiū Dievui nepalėtė, ten buvo kamputis biškai toksai paimtas kito tipo raketų prie Latvijoje, bet pagrindė Baltarusija ir Rusija buvo. Dislokavo vadinamusius pionierius, arba kaip NATO kodas SS-20. Tai buvo labai įdomi ir labai progresyvi to laiku balistinė raketa, brandolinė, kuri buvo mobili, tai jinai galėjo važiuoti pati savarankiškai. Tarp žemynį nebuvo, ar tik Europai skirta? Ne, jinai buvo būtent skirta Europai. Čia buvo visa sovietinė naujovė. Tai čia klasifikacija patenka į vidutinio nuotolio, taip išeina? Taip. Hmm. Čia vidutinis nuotolis buvo, bet tuo metu dar tokios klasifikacijos dar nebuvo. Gerai. Tada dėrybos dėl nusiginklavimo jau tuo metu vykdavo tarp Amerikos ir Sovietų Sąjungos. Bet buvo kalba apie tarpkontinentinės balistinės raketas, kurios amerikiečiai šaudo į rusus, rusai šaudo į amerikiečius. Europos tam žaidime nebuvo. Ir sovietai sugalvojo, o įtrauksime žaidimą Europą. Ir bach, pastatom raketas, kurios yra skirtos atakuoti, kaip jie pasakė, Amerikos karinėms bazėms Europoje. Trys galvutės, mobili sistema, aptikti ją pakankamai sunku, sunaikinti taip pat pakankamai sunku, jinai pati gali šaudyti per visą Europą. Šiaip panikos ten buvo sugalta tikrai daug. Ir sovietai įsivaizdavo, čia dar Brežnevo sprendimas buvo, kad va, tokiu būdu mes pasakysim,
draugai europiečiai, mes jūs mylime. Ir jeigu jūs pasakysite amerikiečiam, kad amerikiečių bazės turi išsinešdinti iš Europos, tai mes tas raketas irgi išvesim, o toliau tęsim savo santykius su Amerika kitam lygmenį. Mhm. Šiaip tai buvo nepaskvailiausias sumąstymas. Bet žinai, čia kaip Korane parašyta, priešai galvojo gerai, bet Alachas galvojo dar geriau. Atsakų į šitą dalyką buvo Amerikos vidutinio nuotolio raketos Pershing 2 ir sparnuotosios raketos Tomahawk bazuojamos sausumoje. Ir svarbiausia, tai buvo pakeistas visas puolimo algoritmas. Jeigu iki tol šaudymasis balistinėmis raketomis tarp Amerikos ir Europos ir tarp Amerikos ir Sovietų Sąjungos buvo įsivaizduojamas kaip masinis puolimas prieš miestus. Tai yra puolimas prieš gyventojų masą. Hirošima. O taip, Hirošima. Įvesdami į karinį žaidimą peršingus antruosius ir tomahaukus, amerikiečiai perėjo prie atakos į sovietinę vadovybę. Nes tu, aš labai gerai atsimenu tos... Vadavietas ir panašiai. Pati vadovybė. Į pačią vadovybę. Aha. Nes pirmas dalykas, skrydis iš vakarų Vokietijos arba Anglijos iki Maskvos trukdavo 6-7 minutės. Aha. Užfiksuoti startą buvo galima tik tai tada, kada raketa jau buvo aukštojo balistinėje trajektorijoje peršingas, o Tomahawko fiksuoti iš vis buvo neįmanoma, nes jis ėjo pažemio. Mhm. Jo. Ir Kremliaus vadai staiga suprato, kad jie neturi laiko nusileisti net į metro. Nes po Kremlium Maskvoje buvo sukurtas vadinimasis metro 2. Šiandien šiau, Tomahawkas čia tas pačias, kur ir šiandien sparnuotas raketos iš laivų. Taip, juos eina, jos seka žemė ir kuo korčių žemės eina. O, ten čia pratęsim tuos niuansus. Nespėjai metro net sulygti. Jo, kad jie, nes šiaip buvo paskaičiuota, kad kol skris, tarkim, tarp kontinentinė balistinė raketa iš Amerikos, koksai Titanas, iki Sovietų Sąjungos, tai jie spės ramiai nusileisti metro, nuvažiuoti iš Maskvos išvažiuoti ir galbūt negi pasiekti Kuibyševe po uolomis įkurtą specialią slėptuvę. Čia dar nuo Stalino laikų. Jo. Ir staiga jie, nes kol to raketais, tai pusė valandos kažkur tai. Ir staiga jie supranta, kad va, čia 5-6 minutės. O taiklumas, kaip tuo metu buvo pasakojama, kad, per lango orlaidį įeit gali. Nu, aišku, čia biškai perdėta buvo, bet į langą pataikyti galėjo. Mhm. Bent jau Tomahawkas. Šalia to ten buvo kitų įdomių dalykų konstrukcijose, kad visa tuometinė sovietinė priešraketinė sistema, kuri buvo sukurta, kuri gynė Maskvą, nuo tarp kontinentinių balistinių raketų, tai buvo tiesiog dėk šiukšlių dėžę ir pamiršk. Mhm. Sovietų valdžiai nunešė protą. Su Mazašliai? Natūraliai. Mhm. Ot kaip šitas mūsų premjeras dabar bijosi Tapino demonstracijos. Taip, panie bijojo supranti raketinę jėderną napadėnyje. Čia, kuriuos sakau, raketinę jėderną napadėnyje, tai RJN kodas buvo. Tai buvo sukurta speciali visa KGB, visa GRU, visos kitos sovietinės žvalgybos sistemos, tam partinė, diplomatinė, buvo pajungtos vienam dalykui atsakinėti, ar kada amerikiečiai pradės branduolinį smūgį Kremliaus vadovybei. Nes jis tik suprato, kad ne Sovietų Sąjunga puls, puls juos asmeniškai. O tau Brežnevai tiesiai į langą raketa. Šas vai pušo has, jei buvau. Настоящий Газпром получился. Tu supranti, kad tai keičia, kai sakoma, mąstymo paradigma šitas dalykas. Mm-hmm. Čia aš vis pasakoju ir pasikartuosiu dar kartelį, kadangi labai geras pavyzdys. Mm-hmm.